Varlė šokėja. Tai nutiko vieną dieną, galbūt vakar, gal šiandieną. Buvo vasara šilta, ne ruduo ir ne žiema. Danguje saulutė švietė ir vaikus į lauką kvietė. Žolėje varlė gulėjo ir į debesį žiūrėjo. Priešais ją ant žiedo balto du drugeliai šoko valsą. Kojas jie gražiai kilnojo ir sparneliais vis plasnojo. Varlė netgi iš pavydo seilė per smakrą nuslydo. Ji gulėjo ir galvojo, kur jie šokti taip išmoko. Kol žalia varlė svajojo, du drugeliai nuplasnojo. Eis paklausti jį kaimynų, kasgi šokt visus mokina. Prišoliavo prie vartelių ir pamatė ten gaidelį. Jis sparnais plačiai mojavo ir labai gražiai dainavo. Taip varlė susižavėjo, kad užmiršo, kuo atėjo. Kai gaidys giedot nustojo, tada varlė prasižiojo. Šokt mokina ir pamokytų kaimynę. Argi nematai, brangioji, kad aš dainą repetuoju. Reikia išmokti iki pietų, ją atlikt man be natų. Vištas tai tikrai nešoka, jūs tik kudakuoti moka. O aš pamokas vokalų dar vedu sunėnui savo. Pasiklauski pas kaimyną, gal varlės jie šokt mokina. Kai šoliavo palei tvorą, susitiko kurmių porą. Labą dieną, kaimynėliai. Gal tai jūs tie šokėjėliai? Šokt išmokt labai norėčiau ir už tai dar sumokėčiau. Ką tu, varlė šalia akė? Kurmiai mes šiek tiek apakė. Šokiai mums tikrai nerūpi. Žemėje papratę būti. Turim užduoti šiandieną tunelį išraus ne vieną. Po tokių rimtų kalbų raust pradėjo vėl abu. Kai varlė kiek pailsėjo, vėl kelionin pajudėjo. Atšoliavo lingojelio ir paklausė ten kiškelio. Ei, kiškeli ilgausi? Noriu aš tavęs paklausti, gal tu kartais moki šokti? Noriu aš labai išmokti. Nežinau, koks tas šokėjas, gal tik šokiu aš mėgėjas. Va, kasdieną tik sportuoju, maratoną pabėgioju. Mano šokis kiek kitoks, atsispirt stipriai ir pukšt. Varlė išputė akis. Tingo zuikis. Kurgi jis? Viens, du, trys šoliukai buvo, po to ėmė ir prašuvo. Ir toliau varlytė straksi, kaip manai, pavyks jai rasti, kas išmokytų šiandieną šokį jai sušokt nors vieną. Kai prie lapės prišoliavo, lapė uodegą šukavo. Irgi taip skubi, mieloji, kad paksėdama šuoliuoji. Noriu šokti išmokt, kumutė. Gal pamokytum truputį? Oi, brangioji, negaliu. Labai laiko neturiu. Neskubu aš paskirpėję, uodegą pasusivėlį. Reikia skubiai spalvą keisti, negaliu taip apsileisti. Ir laputė pamažu nukulniavo takučiu. Gal tikrai labai reikėjo lapiai paslaugų kirpėjo. Dar ilgai varlė stovėjo, kol piktumas jai praėjo. Pasiklausė krūmai traška ir pamatė rudą mešką. Oi, išgąsdinai, rudoji,
ko taip garsiai tu riaumoji? Aš paklaus tavęs norėjau. Gal kur sutikai šokėją? O gal tu pati meškutė moki šokt gražiai polkutę? Čia nusijuokė meška. Juokus mėgsti tu ar ką? Iš manęs tokia šokėja, kaip iš musės pardavėja. Jeigu šaukti aš mokėčiau, gal medaus nekopinėčiau. Piktos bitės gal nekastų, pačios man medaus atneštų. Tai prajuokino meškutė ir varlytė ir bitutė. Reik paklausti, kokio paukščio, gal šokėja rasi šaukščių? Ant šakos pamatė šarką, tą, kuri pastovė taršką. Kva, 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 šneki paukštytė, tam, kad tau visur skraidyti, gal kur muziką girdėjai ir ten šokančius regėjai. Nieko nemačiau, mieloji, aš tik taip labai vėluoju. Va paskambino kaimynė, turi uogų man pintinę. Sakė, kad dar prie kavos riestainis kamduos. Jei šokėjau, aš ieškosiu pas kaimynę pavėluosti. Vakare, nepešus nieko, varlė užsimanė miego. Prigulė ant žalio lapo ir iš karto susapnavo. Kaip jinai baletą šoko, sukosi grakščiai su žiogu, o visi tik garsiai plojo, šaukė bravo ir dėkojo. Publika neteko amo nuo šokėjos tokio meno. Patikėti negalėjo, kad varlė taip šokt mokėjo. Pasirodo, kaipgi ne, varlės šoka tik sapne.